Why do you have to be mad? Ready? Darinos DMC epizodas. Taip, šiandien mes naują galią įgysim. Tai nedalsdami pradėkim misiją. Tik prieš tai aš dar noriu padaryti vieną dalyką, kad tai yra... Ne. Taip, man atrodo Moment ir Haiko, žinokit, reikia pastaupyti. Pravers. Patikėkit. O, vaikyti. Na ką, aš pažadėjau, kad šitą žaidimą perisiu, tai aš jį būtinai perisiu. Jūs galite nesijaudinti. Taigi, praeitą epizodą mes iškirtome fantomą, tą skorpioną vorą lavos, ir dabar mes pagaliau išėjom iš tos pilies prakeiktos, bet tai dar nereiškia, kad mūsų nelaukia dar baisesni nuotykiai, joj pamatysit. Dar viską gali būti. Gerai. Jo, double jumpo kol kas neturiu, to yra Haiko. Likimas laukia kažkur giliai kolizijoje. Taip. Tai va, kaip mato, dabar vakaras yra. Temsta pamažu, mes dabar einam į kolizijoje. Tai į kolizijų, o... Nu, pamatysit, kur einu. Tai va. Turim savo granite launcherį, jis jau pyš, iš tikrųjų yra, pamatysit. Ah, shit. Konopu! Konopdiyo da! Nu ką. Va, matot, aš matau ten yellow orbą. Nice. Nors man niekada jo neprireiks šitam playthrough, bet nesvarbu. Hehe. Va, toj mes jūs patvarkysim. Yes, yes, duokit man orbą. Man reikia, kad galėčiau tą double jump skillą nusipirkti. Ir Haiko kitaip vadinam. Tai matot, čia duris. Kol kas čia neįsim, aš tik dėl red orbą čia einu. Man patinka paeksplorint žaidimus, kad nieko nepraleisčiau. Ir man atrodo, kiek pamenu, čia uždipsim ir dar vieną itemą turėtume rasti. Taip. Šventą vandenį radom. Sorry, žiūrovai, šiek tiek sargu. Kaip jau turbūt pastebėjot, tai, bet vis tiek noriu skurti labai video šiandien. Tai... Ok, tada... Jo, šitą iš tikrųjų sunku pastebėti yra. Tai aš realiai YouTube'ai pamatęs tutorialą, pamačiau šitą vietą. Jo. Pats kažkaip nemačiau. Sunku pamatyti iš tikrųjų. Mes jau turime du orb fragmentus. Taip, speedrunneriai, žodžiu, šitą žaidimą perina. Kas nežinai. Su šito atveiksmu gali greičiau nukeliauti, negu šiaip bėgiodamas. Tai va. O, ką ašgi ten matau.
Man patinka iš tikrųjų, kad ne vienoje vietoje nusistovėjęs žaidimas. Nes atsimenu, pirmą kartą žaidžiant, aš nemeluosiu, man užknisdo toj pilyje. Tiek ilgai knisis ten, bet dabar, kai jau viską žinau apie žaidimą, tai greičia perina. Jo, kaip matot, ten mūsų laukia naujas aitimas, pamatysit, kas su ją galima daryti. Jau girdėjau ugnį. Taip, nepraleiskim jėlo orbą. Čia jie kaip checkpointai mums. Ir jie dabar aktyvuokim šitą. Ir dabar ant šitų platformų irgi šaknėt, oi. Čia, kadangi ir haiko neturim, tai gali kilti bedu. Yes, eik tu. Ta prasme, kodėl aš jas pasakiau. Čia kaip tik turėjo būti, nu. What the hell. Kas su manim negerai. Gerai. Come on. Yeah. Let's go. Su R haiku čia žymiai greičiau būtų viskas. Bet ir taip perėjom, vat. Aš žinau šitą žaidimą, mechanikas gan puikiai. Inscription. Kažkoks. Mano vardas Ifrit. Kvailys, kuris mane pakels iš miego, sumokės, brangiai sumokės. Pragaro ugnimis, kažkas tokio. Žodžiu, čia sudėtingai šneka. Sunku virsti. Oh shit! Wow. Beast. Vo, dabar mes kieti. Pirštinės. Ugninės gavom, kurios... Nu čia... Kitas ginklas, realiai. Bet mes galime dar vėl solo storiu toliau kovoti be problemų. Oh shit, what the hell, ką tu darai? Aš norėjau ginklą paskeisti. Pamiršau, kad su kitu mygtuku šitoj pirmoje dalyje reikia. Va, kas man patinka su šito ginklu, kad kuo ilgiau jį laikai, tuo jisai tipo labiau ten smarkesnį smūgį daro. O tas labai satisfying yra, labai malonu tą veiksmą padaryti. Wow! Jė, tu gaidi. Nice. Gerai, šiek tiek gyvybių praradom, bet čia nieko tokio. Nes aš realiai prasibandžiau tik dar šitą ginklą. Oh shit. Okei, okay, tai čia dar vienas žaidimo bossą. Nėra jis toks sunkus iš tikrųjų. Pirma fazė jo tikrai nėra sunki. Nebent Andante Mazdai. Bet Andante Mazdai sunkumo visi bossai iššūkis toks. Nes dar būna, kad jie dėl triggerį turi. Oh shit. Oh shit, nu prasideda. Va, kaip mato šitoj kovoj, labai praverčia šitas. Aha. Jo, taip ir žinau, kad bus. Fuck. Net kaip čia neišvengis. Per Devil May Cry 3 kažkaip
lengviau išvengti. Dabar dėl Macrae 3 atsinulaifinęs grįžti prie pirmo žaidimo, tai viskas kitaip. Oh shit! Kaip tu jį pasieksi, kam tu jį daužai, debilė? What the fuck, Dante? Oh shit! Ne, aš norėjau patonti. Fuck. Nieko, kaip matot, tuoj mirsis. Au, oh, ir paskutinį smūgį, nu davai. Ne! Shit, aš nuo jo atšokau, aš nuo jo pašokau. Viskas. Skris. Vištienos gabalas. Nu ką įveikiam bosą? Pabėgo jisai, aišku, čia iš pirmo sykio neiškirsi, tai bosų lengvai šiame žaidime. Nes jie ale ant tie galingi yra. Arba ant tiek baili ir pabėgs, tai jie. Gerai. Kadangi neturiu daug veiksmų ant ifrito, tai kol kas Alastor gal toliau naudos. Alastor. Stora, stora. Wow. Va šito tai daikto dar nebuvau matęs. Kaip va ten nušokti, man įdomu. Ar iš vis, pavyzdžiui, manoma ten be Raiko? Man atrodo, kad ne. A, tai žinoma, užraktas. Vėl šitos lėlės. Oh shit, ir naujas priešas. Šitas kraupus motherfuckeris. Su ugnesvaidžiais kažkokiais. Šiaip man dar Alastorius patinka, kad jis toks greitesnis ginklas yra. O, kaip matot, kaip greitai galime jas patvarkyt. Haha, pramysim. Ką, lengvai čia jos sukaposimis. Nors šitie, vat, fetišai, aš žinau, kad jie fetišai vadinas. Šitie gali būti sudėtingi iš tikrųjų. Sudėtinga kvota iš tikrųjų prieš jas. Nes jie turi tokių veiksmų anoinių, kurios sunku iškemti. Va, kaip pavyzdžiui šitas. Jis turėjo man ugnį paleisti, iš tikrųjų nežinau, kodėl jis nepaleido tą momentą. Absolut. Nu, come on. Man atrodo, aš vieną čia pradėjau, arba ne? Ok. Nice. Va, apie šitą kalbėjau veiksmą. Nu ką. Very nice. O dabar... Ai, tikėjaus, kad misija baisis, okei. Pamiršau, kad dar daugiau šiai yra. Visko. Keista, leidžia tas statynas išgriauti, bet nieko neturi vidai. Apmulkino žaidimas. Ala, kiek mes... O, mes jau galime ir haiką nusipirkti. O gal ir frito nusipirkti. Kažką. Bet ne, ir haiką, žinokit, labai padeda šitam žaidime. Ir haikas. Jo, yes. Turime double jumpą. Labai gerai. Taip, žvaigždutė. Šitas... Man nepatinka, kai orbai ten taip viršui kabo atrodo. Netyčia jungiau į stalą, netyčia atremiu šitą mygtuką. Ir netyčia triggerį jungiu. Devil trigger.
Oh shit. Look what we have here. Nieko. Oh shit. Va šitos atakos labiausiai nemėgstu. Jie neįmanoma beveik išjaunti. Ok, bet pasakysiu, šitą nuėjo muskėlį visai kietai skamba. Palyginus su praeitą. Man labiau patinka. Žinau, kad ketvirtoj daly panašiai yra tik ten remixas. Ten grinai, kai su Dante žaidai negroja. Jau galvoju, kad iškiauntrinu. Kai nematai tai priešo, tai... Užtinasi. Šita... Ta kamera šitam žaidime kartais tokia... Užtinasi, nes jis gali tau sugadin gyvenimą. Dantas gyvenimą, nes jis gali mirti nepamatęs priešo. Jūs dabar galvoja, kad man lengva, palaukit. Dar pamatysit vėliau. Čia dar tik... Ką, čia dar tik vidurį žaidimą galim sakyti. Koks 5% žaidimo pereita yra. Na ką. Tai tada judam. Daugiai kaip ir nieko čia nerasim. 200 yra darbų ir reikės sumokėti. Okei. Lendam lauk. Ir štai, perėmė misiją. Tai va, žiūrėjau, ačiū, kad žiūrėjot. Tokia trumpa serijukė, galvoj, nufilmuosiu. Ir kokį ranką gausim. C, oh my god, čia turbūt pirmas C šitame let's play'uje. Šitose serijose turbūt pirmas va, toks va rankas žiaurus. Na, bet nieko tokio. Čia dėl laiko, aišku, bet... Jo, geriau aš jau paeksplorinsiu ir nepraleisiu nieko. Tai va, ačiū visiems ir smatysim kitame Devil May Cry epizode. Iki.